turite informaciją apie vaiko paėmimo šeimos atvejį, kuriame netrūko smurto scenų, bent jau taip, kaip apibrėžia vaiko teisų apsaugos įstatymas. Ir tose scenose aš galiu įvardinti, kad vaiko teisų apsaugos pareigūnai ir policijos pareigūnai neišvengia smurto prieš patį vaiką, sukeldami jam moralinę traumą. Tai tai apibrėžia pats vaiko teisų apsaugos įstatymas. Kas vyko toliau tuose kadruose, iš tiesų sunkiai verčiasi liežuvis apibūdinti, tai yra iš tiesų baisu, bet leiskite tarti keletą žodžių, pasisakysiu kaip meras, nes pasirodo ir aš turiu, arba kaip meras, mes turime pareigas įgyvendinti tam tikrus vaiko teisų apsaugos reikalavimus, tiek kaip kandidatas į prezidentus, kaip apskritai yra padėtis šiuo klausimu Lietuvoje. Tai pradėsiu nuo vaiko teisų apsaugos įstatymo, kuriame jį priėmus prieš 5 metus yra daugybė nuostatų pačių savo arba tuščių, galbūt valdžiai reikalingų normų, bet ne tokių, kurios gintų pirmiausia vaiko apsaugos interesus, pavyzdžiui, vaiko nuomonė. Ko nori vaikas? Su kuo nori būti vaikas? Ar jisai nori būti su tėčiu, su tėvai, su mama? Įstatyme yra tik tai 4 vietos, kur parašyta, kad vaiko nuomonė yra tik tai viena iš 11 kriterijų, dėl kurių galima spręsti, kur turėtų atsirasti vaikas. Tai kokia yra vaiko nuomonės vertė? Jeigu tai yra vaikas, kuris sugeba mąstyti, kuris gali pateikti savo nuomonę. Vėliau teismų sprendimai, kuriuos aukščiausiasis teismas 2010 metais paneigė, nurodydamas, kad apskritai nebuvo vienoje byloje vaiko apsaugos klausimai sprendžiami negavus vaiko nuomonės, tai ir teismų sprendimai parodė tai, kad vaiko nuomonė tiek įstatyme, tiek teismų praktikoje šiandieną yra nereikšminga. Klausimas, tai kaip mes giname vaiko teises, jeigu sprendime, kaip jisai turėtų aukti, su kuo iš tėvų, ar su abiejais iš tėvų, to vaiko nuomonė neturi reikšmės. Kitas momentas yra tas, kad pagal vaiko teisų apsaugos įstatymą, jeigu reikia skirti naujus globėjus, tą per 3 dienas turi padaryti meras. Dovanokite, kokiu pagrindu aš galėčiau nuspręsti, kas turėtų bent 1,5 metų vykdyti vaiko globą. Kas aš esu dievas, bet koks kitas Lietuvos meras, jisai yra toks, kuris turi teisę 1,5 metų skirti kitam vaikui, ne jo vaikui, nežinomų žmonės globėjais arba tėvais 1,5 metų? Na, būkime realistais, nei aš, nei kitas meras, mes negalime prisimti tokios žmogiškos pareigos, tokios atsakomybės, jog ne savo vaikui, nežinodami tų žmonių, kurie yra įvardyjami, tarkim, vaiko teisų apsaugos tarnybos, mes galėtume skirti juos 1,5 metų būti vaiko nepilnamečio vaiko tėvais. Na, yra ir kitų įdomių dalykų, tiksliau tariant, absurdiškų dalykų šiame įstatyme, kaip antai nurodymas, jog vaikai, kuriems yra iki 6 metų, negali būti be suaugusio priežiūros, arba jeigu tai yra kiti asmenys, pavyzdžiui, broliai, iki 14 metų, jog tokia nepriežiūra gali trukti tik iki 15 minučių. Klausimas. O jeigu, pavyzdžiui, broliui yra 13 metų ir 12 mėnesių tuoj, o broliukui yra 6 metai, nepilnai 5 metai 11 mėnesių, ir jeigu jie bus drauge 20 minučių be tėvų, tai jau yra vaiko teisų pažeidimas? Mes taip įstatyme toliau matuosime vaiko teises, šeimos santykius, tai grįžkime į mūsų vaikystę. Aš, augdamas vieną su mama, namuose praleidau 1000 dienų po pamokų būdamas vienas, nes mama dirbo, tai išeitų taip, kad mano motina, kaip ir dabar daugybė motinų, turėtų pažeisti daugybę kartų šį įstatymą, rizikuoti sveikinti su motinystės teisėmis. O gal svarbiau yra, kad tuose namuose būtų palikta valgyti? Gal yra svarbiau, kad tuose namuose būtų šilta? Gal yra svarbiau, kad tuose namuose būtų jauku, o ne brolis, kuris yra virš 14 metų, galintis ilgiau negu 15 minučių prižiūrėti kitą vaiką, brolį arba sesutę,
kuriam yra nedaugiau kaip 6 metai. Priminsiu, kad šio įstatymo autoriai, tai 2019 metai, ta Seimo kadencija, tarp jų ir tokia Dovilė Šakalienė, socialdemokratų partijos narė ir dabartinė Seimo narė. Ir šį įstatymą be abejo reikia keisti ir nedelsiant, nes įstatymas privalo turėti neplikas normas, netarkime kažkokius tuščius kriterijus, matavimus minutėmis, metrais ar sekundėmis, jisai turi apimti žmogiškuosius santykius. Toliau. Įstatyme nėra nieko kalbama apie motinystės arba pagarbos motinystėj principą. Taip aš sutinku, kad šeimoje su tuoktinių teisės yra lygios. Tačiau sutikime, kad mama gimdo, mama nešioja, mama maitina. Ir mama susilaukia tiesioginių sveikatos pasiekmių tiek neštumo, tiek gimdymo, tiek po gimdyvinių metų. Man buvo keletas kartų, vykdant mero pareigas, kai teko spręsti klausimą, kaip elgtis su mamomis, kai jos galimai nesugeba vykdyti savo pareigų, galbūt jos turėjo žalingų įpročių. Tačiau ką mes darėme tuo metu, kaip mes sprendėme tą klausimą su tom pačiomis vaiko teisų apsaugos tarnybomis, mes reikalavome, kad motinystėje būtų išreikšta aukščiausia pagarba ir kad būtų daroma absoliučiai viskas, kad tas vaikas turėtų kuo artimesnį ryšį su motina, kad tas žmogus niekada vaiko gyvenime netrodytų kaip nereikšmingas arba iš pašalies. Mes turėjome atvejus ir su jaunomis mamomis, kurios galbūt tuo metu net pačios nesuprato savo vaidmens vaikui, bet tai tam ir yra tarnybų darbas ir tam yra laikas ir tam yra teisinis be abejo reguliavimas, kad motinystės principas net ir vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatyme būtų vienas iš principų, kuriuo remiantis būtų sprendžiama, kam palikti vaiką ir koks turėtų būti vaiko ryšys su motina. Tai, kas buvo šiandieną ir tai, ką mes pamatėme, tai yra viena, bet tai yra toli gražu ne vienintelė situacija, kuri vyksta Lietuvoje ir kuria šiandieną teisingo aukščiausio teismo pastebėjimo dar prieš 4 metus nėra žmogiškosios teisinės logikos. Ir kuo greičiau Seimas grįž į šio įstatymo svarstymą, tobulinimą, bet pabrėžiu ne metrais, ne centimetrais, bet principai žmogiško bendravimo ir žmogiško santykio, tuo mes mažiau turėsime tokių situacijų, kurios įvyko šiandien.